Taigi sveiki sugrįžę prie Perikupo gyvenimo jau 9 dalies. Ir per 8 dalį aš sakiau, kad dar mėnesio gale turėtų išeiti atnaujinimų ir pasirodo išėjo. Tai kiek žinau, dabar mes turim dar daugiau Steam'o pasiekimų, tai aš vėl turiu juos ne visiškai visus. Pridėjo lentynės ir man rodos 4 naujas mašinos. Ir taipogi mano darbuotojas yra vis dar čia, jis stovi mano mašinoj kažkodėl tai. Naujų skilų, kaip matau, nepridėjo. Bet žinau tiek, kad pridėjo lenktynės, tai tikriausiai imam vieną greičiausių mano mašinų ir varom paieškot, kur yra tos lenktynės. Man rodos, jau matau. Jo, čia tas pats apleistas namas, prie kurio aš buvau praeitą kartą ir čia tikrai kažkas yra naujo. Ar man čia reikia į autobusą kažkaip įlipt, ne? Va, drago lenktynės. Tai kad aš neįsivaizduoju, kaip reikia iš tiesų ten patekti. Arba gal čia tiesiog reklama, gal kažkur kitur iš tiesų yra privažiavimas prie lenktynių. Ir apvažiavau visiškai visą žemėlapį, daugiau niekur nematau, tai nežinau, kaip į lenktynės reikia patekti. Gal lenktynės yra kaip aukcionas ar mašinų turgus, tikrai specifinėm dienom, realiai nežinau, varom namo. O, hebra, užtat šiandieną čia kažkaip daugiau žmonių yra šitoj vietoj. Žiūriu, tu čia bemvą turi, tu čia turi miniveną kažkokį tai, o tu turi kažkokią seną irgi mašiną. Ai, aš galiu palaukti su jais pakalbėti, jo! Ir mes galim lažintis, tai su šitu $800, su šita $500, o su tam 200. Varom prieš bemvą. Gerai, sveiki atvykę į lenktynes, mes gaunam kadrus iš lėktuvų, gerai, gerai. Įjungt variklį reikia dabar. Ir palaukit, palaukit, mašina nevažiuoja, kodėl mašina nevažiuoja? Ai, čia reikia bėgius keist. O, hebra, man rodos išsiaiškinau, kaip bėgius keist, gerai. Labai neblogai, man rodos laimėjau. $1900 beveik. Okei, bet čia nėra automatinė pavarų dėžė, čia reikia išmokti bėgius keist. Gerai, hebra, pabandom, dar kartą ką tik pasitreniravau ir galim pabandyt. Gerai, pirmą bėgį privažiuosim prie starto linijos, šitaip, okei. Gerai, 3, 2, 1, važiuojam, nitro jungiam. Okei, antrą bėgį, good shiftą gavau, trečią bėgį. Labai gerai. Kaip niekur nieko laimėjom. Beveik 2000 laimėjau. Bet kiek žinau, kad kažkur bus lenktynės, kur mes netgi mūsų paties mašiną galėsim pastatyti. Dabar taip, mano darbuotojas nuplaus šitą Nissaną be problemų. O mes tikriausiai varom namo ir varom ieškot aukcionų ir turgaus, aš noriu naujas mašinas atras. Gerai, šiandieną mašinų turgus yra. Ar mes turim čia kažką naujo? Ferraris ne, šita Audi ne, šita su gerokai per dideliais ratlankiais. Gal irgi ne? Aš šitą nusipirk galbūt verta. Bet ne už tokią kainą. Nope, nepirksiu. O Ferraris? Irgi per daug. Gerokai per daug, net neverta derėtis. Taipogi pasidomėjau ir pasirodo, norint laimėt mašiną, mum reikia turėti tokią pačią mašiną. Tai man rodos, jeigu dabar bandyčiau su tam lenktyniaut dėl $600, man reikėtų turėti lygiai tokį patį bemvą arba tokią Audi. Tikriausiai varom dar kelias lenktynės, nes yra pasiekimas. Mums reikia laimėti 100 lenktynių. Bet taipogi nemanau, kad mes tai padarysim per šitą video. Taipogi gal pabandom šitas lenktynės pirmo asmenio. Bandom pirmo asmenio. Oi, padariau blogai. Kažkodėl į antrą bėgį iš kart įmečiau. Nežinau kodėl ir mašina tiesiai važiuoja, gerai. Tu nori su šitu lenktyniaut? Nu gerai, dar noriu pabandyti. Realiai prieš tokį aparatą aš visai norėčiau pabandyti net nepakeist bėgio, tiesiog važiuot pirmu bėgiu. Man rodos, pirmu bėgiu, aš net nebevažiuosiu, tiesiog nuriedėsim. Aš nieko nedarau. Mes vis tiek įveiksim. O čia tai lenktynės buvo, tikrai jam buvo verta statyti $200. Taipogi, aš dabar važiuoju atbaliniu ant 100 km per valandą ir prisiminiu, kad aš dar čiagi konteinerį turiu, jau senai mes konteinerį mėgojom. Senas geras konteineris. Bet taipogi, man įdomu, kokios mašinos šį kartą čia yra, Mustangas yra. Ar bandom su mano paties Mustangu lenktyniaut prieš kitą Mustangą? Realiai visai noriu pabandyti, dabar galvoju, ar šita mašina nėra padaryta, kad jinai būtų drifto mašina. Gerai, dar į servisą užsuksim. Ne, čia yra lenktynių kitas sudėtas. Tobula, tada galim varyti su šita lenktyniaut. Statymas yra mašina. Okei, statom mano Mustangą. Hebra, jeigu pralošim, aš pralošiu šitą Mustangą, tai dabar reikia labai atsargiai. Važiuojam, aš turiu nitro. Nagi, trečias bėgis. Dabar man rodos laimėjau. Man rodos, mes turim
antrą Mustangą. Pastačiau Mustangą, laimėjau Mustangą. Ir čia yra mano Mustangas, čia yra žiauri fainai. Tai šitą mes nutempsim pas mane prie mano parduotuvės. Taipogi šitam žaidime yra dar vienas pasiekimas, kurio aš jau pirmą dalį gavau, tai yra laimėk vieną mašiną, bet yra laimėk 100 mašinų. Man reikėtų laimėti 100 lenktynių, kuriuose laimiu 100 mašinų. Čia labai daug kartų. Jau 100 kartų plovykloj buvo skausmas, bet 100 lenktynių tai iš viso. Ir va, žiūrėkit, Mustangas, kurį laimėjau. Va, Mustangą paparkuosim kažkur čia, mano darbuotojas jį nuplaus, taipogi galime dėt parduot. Ir kiek jis yra vertas? Iki 63 tūkstančių. Tai realiai čia buvo tikrai labai neblogos lenktynės. O, pasižiūrėkit, ką šitas turi. Čia yra Nissan GT-R'as. O aš turiu Nissan GT-R'ą. Statymas yra mašina. Va čia tai bus lenktynės. Gerai, nusiraminam. 3, 2, 1. Važiuojam su nitro, su nitro, su nitro, su nitro. Nagi, tobulai, tobulai, hebra manros. Laimėsiu dar vieną GT-R'ą, yes. Mes laimėjom. Yes, čia ką tik laimėjau milijoną praktiškai. Wow, čia buvo žiauri fainai. Hebra, čia mano. Čia mano GT-R'as nuo šiol. Tai dabar taip, tave mes nusiūsim čia. Šitas Nissan GT-R'as. Tai dabar galvoju, ką man su juo daryt? Aš ir taip turiu juos 5. Ar aš tikrai noriu 6? Aš vat nežinau. Žinot ką, hebra, čia mano pati brangiausia laimėta mašina. Aš jos neparduosiu. Jeigu laimėsim dar vieną, tada gal parduosiu. Bet šitą reikia užtininguot. Ir taipogi dar reikia perdažyt. Turim 6 Nissan GT-R'ą. Čia yra idealu. Pabandom su Mazda RX-7 prieš ką tu atrodai šiek tiek greitesnė mašina, jog turi. Už $1000. Važiuojam, važiuojam su nitro, su nitro į antrą bėgį. Va, va, taip va. Ir realiai tas žmogus irgi turi tikrai gana greitą mašiną, arba šitą Mazda tiesiog labai lėta. Aš per 10,2 sekundės atvažiavau, jis per 11,5. Tai čia jau buvo arti. Aš nežinau kaip, bet dar iki šiol mes nei kart nepralošėm. Oi, hebra, pažiūrėkit, atėjau mašinų turgų ir čia yra tikrai viena iš naujų mašinų. Čia yra Volkswagen Golfas. Ir ką jis kainuoja? 18 tūkstančių. Čia tikrai nėra viena iš brangių mašinų. Man rodos, dar dvi mašinos yra, kurios yra tik aukcionuose ir su tom violetinėm šviesom. Taip tariant, jos bus labai labai retos ir labai brangios. Ir mano manimu, šitas keliaus į skelbimus. Man įdomu, kiek jinai yra verta. Iki 35 tūkstančių. Tai realiai dar gavau tikrai neblogą kainą. O šį kartą mes čia turim Ferrari. Ar bandom su mūsų laimėta mašina? Prieš Ferrari, aš manau, kad bandom. Nu, žiūrėsim, kas laimės, mano Nissanas ar Ferraris. Aš labai stipriai nujaučiu, kad mano Nissanas bus gerokai greitesnis. Net nitro nereikia. Man ros, jep, lengvai, žiauriai lengvai. Ir dar daug laimėjom. Hebra, aš jau lenktynėjau 14 kartų. Mano manimu, užteks lenktynių, nebent pamatysim dar kokią nors Nissan GT-R'ą. Dabar varom į aukcionus ieškoti retų mašinų. Ir kaip tik šiandien aukcionas. Tas aukcionas dar už kelių valandų, tikiuosi, čia nieks nepyks, kad čia pasiparkavau, bet galim palaukti. Be abejo, tikimybė, kad mes gausim tas dvi naujas ir tas mašinas yra žiauriai maža, kadangi vien Mazda RX-7 man užtruko gauti, man rodos, 300 dienų. O dabar 384 diena. Ir pirma mašina - Mustangas. Mustango nereikia, mes savo Mustango nepralošėm. Ir ant... Rimtai, aš ką tik pasijau, kad man užtruko gauti 300 dienų tą mašiną. Ir dabar jinai man prieš akis aukcione. Hebra, čia yra mano antra Mazda RX-7 ir aš pastatysiu šitą, aš jos noriu. Ji mano. Čia realiai man žiauriai nuskilo, kad aš tą mašiną laimėjau vėl, bet tuo pačiu metu nenuskilo, kadangi tikimybė, kad mes greitai gausim kitą retą mašiną, yra kažkur per 100 dienų. Tai dabar tave mes nusiūsim tikriausiai čia. Čia yra Mazda, čia yra labai reta mašina, kurią gavau per pirmą aukcioną. Na, per pirmą, į kurį nepamiršau nueit. Tik kad dabar jau ir šitą retą mašiną man teks šitoj pusėj parkuot, nes ten jau yra visiškai užpildyta. Ir taipogi pažiūrėkit, ką dar radau. Čia yra dar viena nauja mašina, kuri nesiskaito reta. Ir ji kainuoja 50 tūkstančių. Nu, gal už 40 parduosi? Ne. Tai gal už kem 5 tada parduosi. Pardavė, gerai. Ir šitas BMW'as toks. Nebaisi fancy iš vidaus. Tai turėjom Volkswagen Golfą, šitą BMW'ą, mes dar turim Dodge Viperį ir dar naują Ferrari. Bet naujas Ferrari su Dodge Viperiu yra tos dvi retos mašinos, kur tik aukcionuose ir tik su violetinėm šviesom. Ir šitas BMW'as yra vertas beveik 90 tūkstančių. Man rodos, turėtumėm sugebėti ir jį parduot. O, ir pažiūrėkit! Ferraris! Už 1,5 milijono! Čia tik pradinis statymas, 1,5 milijono!
Milijono, tai kiek jis kainuos? Aš dar šiek tiek luktelsiu, tegul kiti stato, bet taipogi, realiai man ros praėjo tik tai gal 3 aukcionai. Nuo tada, kada gavau Mazda RX-7. Gerai, pastačiau. 1,8 milijono. Mano, turiu Ferrari. Ir dabar yra 402 diena. Tai čia labai nedaug laiko praėjo, tai jie arba padarė dažniau šitas retas mašinas, arba man žiauriai pasisekė. Nagi, aukcionas baigis. O, baigėsi. Čia mūsų naujas Ferraris. Gerai, pabandom užkurt koks speedometras. Wow, kaip tai skamba. Bet kaip fainai atrodo, kaip iš lauko, wow. Hebra, čia tai Ferraris. Pirmiausia, einam tuninguoti jį. Dabar eisim dar perdažyt. Vai, kažką tokio, jep, dabar jau panašiau Ferrari. Niekas neatsitrenkit, aš tave paparkuosiu kažkur čia ir be abejo naktis. Ir tu neišeini namo, tu eini plaut Ferrari šaunuolis. Taipogi parvešim ir Mazda ir tas Ferraris, koks ryškis. Iškus. Varom greit išsimiegot. Kiek daug išleidau per šiandien. Bet jeigu aš ją už tiek pirkau, man įdomu, už kiek mes ją galim parduot. Aš juos be abejo jokiais būdais neštų dabar parduot, bet įdomumo sumetimais. Leraris XXX. Nu ir žiūrim, kiek šitą mašiną verta? 3,6 milijono. Jep, hebra, čia nuo šiol oficialiai pati brangiausia mašina, kokią turiu. Ir aš juos jokiais būdais nežadu parduot, bent jau dabar. Nu, vargšelė, nori prieš Ferrari, kuris verta tas 3,5 milijonų palenkniaut už 300 dolerių. Važiuojam su nitro. Ir realiai juda nebaisiai greitai. Mano GTR'as žymiai greitesnis, bet kuriuo atveju laimėjom. Ir jep, šį kartą aš tikrai neužbaigsiu video su daugiau negu 10 milijonų, kadangi labai labai daug išleidom šį kartą. Bet šitas 3 drąsiai galim parduot, atidarom ofisą. Tai palaukit, per šitą video aš gavau 3 rečiausias mašinas, šitą laimėjom. Šitą aukcionę, pagal idėją liko tik viena nauja rečiausia mašina. Nu, ir tu mergyt, ko norėsi, žiūrėsi į šitą bemvą? Ne, į Mustangą. 51 tūkstantį? Gal paimsi lygiai už 60 tūkstančių, aš jį gavau nemokamai ir... Jep, ir turim virš 8 milijonų. O tu žiūri į golfą gerai. Ar paimtum lygiai už 30 tūkstančių? Realiai pamiršau, už kiek pirkau šitą ir nepaimtum. O tu bemvą nori? Kurį pamiršau sutvarkyt? Už 72 tūkstančius? Palauk, gal už pilną kainą paimsi. Žiūrėkit, paėmė tobulą. O, žiūrėkit, čia ateinu aš pirkt šito guolio. Nu ir ką aš pasiūlysiu? 26. Šitas jau gal sutiks su 30 tūkstančių. Jep, šaunuolis, pardavėm visas 3 mašinas, iš kurių vieną laimėjo. Bet taipogi šitoj vietoj, jeigu būtų dar vienas toks Ferraris, gal ir būtų visai įdomu pamandyti rizikuoti šitų Ferrari, kad laimėtų iki antrą. Bet kuriuo atveju, hebra, šiam kartui aš jau manau, kad užteks. Mes turim 3 iš 4 rečiausias mašinas ir visas 3 gavom šiandien. Ir taipogi aš vis dar multimilijonierius. Tai jeigu norit 10 dalies šito žaidimo, būtinai paspauskite mygtuką like, bei prenumeruoti, jeigu dar to nesate padarę, bet žinokit, hebra, šiam kartui buvo tikrai viskas, tad žinokit, na, ačiū, kad žiūrėjot, su jumis buvo Edvis ir viso gero.